Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, ačiū, kad atėjote. Pradeda mūsų laidą. Nu ką, Algi, aišku, visi laukia, kad šnekėtume apie Afganistaną, apie... Tai tikiuosi bus? Bus, bus. Ja. Ir apie tą pilietinį karą, ir arba riaušės prie Seimo teisinį. Bet pradėsim nuo Baltarusijos. Okei. Okay. Ir todėl, kad nu, visi žinai šneka apie tą Zapad. Ja. Žinai, aš manau, kad būtent karinė prasme tos pratybos nebus tokios tiek pavojingos, kiek jos buvo, tarkim, per užpraeitas pratybas, kurios ir pirmas dalykas vyko grinėje Lietuvos sienos. Čia kur buvo Veišnorija, ne? Jo, Veišnorijos visos, kur jau taip atvirai į mus dirbo. Bet yra kitas dalykas, kalbant apie pačią Baltarusiją. Tai yra, visas procesas vyksta, sakykim, kaip čia taip paprašiau įsireiškus, tame laiko tarpe, kada Putinas visai bandė ir jam nepavyko galiausiai priversti Lukašenką paklusti. Ne tik, kad paklusti, supranti, bet kažkokia tai integracija. Mhm. Ir aš, žinai, nenustepčiau, kad bijoti Zapado turėtų pas Lukašenką labiau. Mhm. Kadangi tokiais atvejais dažnai kyla, kada vienas diktatorius kitų diktatorių negali normaliai susišnekėti, nes vienas slidus kaip žaltys ir pastovi sprūsta iš rankų. Tai kyla mintis, žinai, paimti tiesiog kapoklę ir kaukštelt pirmą kaulę. Ir va, žinai, kaip tik ant šitų dienų, mhm. žinoma, labai nelietuviška, tai reikia sakyti šiomis dienomis. Nieko baisos galima sakyti. Ja, jau mano nekartą minėtas Fiodoras Lukjanovas, tai kuris yra Rusijos gynybos ir užsienio politikos tarybos prezidiumo pirmininkas ir žurnalo Rusija globaliojoje politikoje vyriausias redaktorius, spausdino straipsnį. Tiesiai šviesiai pavadinta, ką turi padaryti Maskva, kad Baltarusijos prisirišimas prie jos nepriklausytų nuo Lukašenkos. Mhm. Na ir turint galvoje, kad tai rašo žmogus, kuris tiesiogiai dalyvauja formuojant Rusijos užsienio politiką, o tai reikia klausyti, ką jisai rašo. Mhm. Tai vat jisai labai dėmai pastebi, kad šiaip jau tikėtis, kad Baltarusija, tiesiog Lukašenka, gali būti nuverstas panašių mitingų, kurie buvo pernai metais būdu, iš esmės neverta. Jisai labai aiškiai formuluoja, kad Baltarusijos režimo priešininkai aiškina, kad ilgai taip negali tęstis, kad vis tiek, žinai, anksčiau ir vėliau sprogs, viskas jisai sako, palaukit, na. Visai šitas dalykas, sprogimas ar nesprogimas priklauso nuo to, ar valdovas, teisingiau, yra pasirengęs iki galo naudoti visas represinės priemonės. Mhm. Nu, pavyzdžiui, kaip, tarkim, Šiaurės Korėjai kokioj. Mhm. Lukašenka parodė, kad jis tam pasirengęs. Vadinasi, manint, kad kažkokio tai ten tas demokratinis procesas Baltarusijoje gali vykti pat savaime, na, šansų nėra. Tai, man atrodo, čia ir aklas mato. Oi, palauk. Turint omeny, ką mes matėm. Algi, nu tu pasižiūrėk, supranti, kaip mūsų užsienio politikos genijai, supranti, žaidžia su šitą Tichanovskaja, kaip tenai visokius forumus organizuoja, kaip dabar sėkmingai melšo Europos Sąjungą. Bet jie negali sustoti, aš suprantu, kad tu sakai, bet jie tiesiog negali sustoti. Nu, čia... Lauk, sekundę, tu... Žinai, jeigu tu beldi į sieną ir supranti, kad ta siena neprasimuša, tai yra du variantai, arba tu toliau beldi, vadinasi, tu esi idiotas, arba tu nustoji belsi ir galvoji, ką daryti, žinai. Arba tu beldi toliau ir žiūri, kas bus toliau. Nu, tai toliau bus beldimas į sieną. Nu, priimt, peik su kumščiu prie betono sienos ir ją daužyk, žinai. Ne, gerai. Kratis tu galbūt tapsi, bet sienos nepramuši. Nu, priedo, kaip jisai primina, tarkim, Šiaurės Korėja sėkmingai egzistuoja todėl, kad už jos nugaros stovi Kinija, kuri visados pasirengusi ją pridengti, už Baltarusijos nugaros, tiesiog už Lukašenkos nugaros stovi Putinas, kuris irgi pasirengęs jį visada pridengti. Jis aiškiai parodė, kad neleis pakeisti Baltarusijos režimo jėgą. Taškas, viskas. Jo būtent demokratinių procesų. Vakaram tas dalykas irgi vienodai šviečia, kas, ką mes patys puikiai matom. Iš esmės, be mūsų, tai... Nu, Lenkija dar šiek tiek, bet ir tai jau ten biškiai atšoko. Paskui toliau, Lukjanovas svarsto, nu, pavyzdžiui, ar Rusija gali organizuoti, tarkim, na, kaip čia taip įvardinti, na, natūralią valdžios kaitą Baltarusijoje, na, sakim, taip, savaeigėjimės priemonės. Nu, tipo, žinai, vat irgi, Baltarusijai paėmė, arba liaudis, kuri negali, arba, tarkim, nomenklatūra vietinė, kuri gali. O tai ima ir pakeičia. Na, iš principo, sako, tai toks variantas yra įmanomas, bet Maskvoje leisti negali, kadangi
paleidų savieigai, Maskva niekados nebus tikra, kad ateis tas kandidatas, kuris iš tikrųjų jai tenkina. Uh-huh. Jis taip pat pridarė, kad visa likščiolinė Kremliaus praktika visoje posovietinėje erdvėje ir visur kitur, kur Maskva bandė įtakoti, nu, tarkim, demokratinius procesus valdžios kaitos, nu, rezultato nedavė. Nes, na, nu, nemoka Rusija žaisti pagal tas demokratinės taisyklės per visokias visuomeninės organizacijas, per politikus, per dar kažką, tai, nu, jie neduota šito, ką mes irgi puikiai žinom. Nu, ir jis tai dar išvada, kad pagrindinis dalykas, ką Rusija turi, ką Rusija moka panaudoti, tai karinės pajėgos. Nes jis labai aiškiai formuoja, kad realaus Rusijos įtakos pavyzdžiai yra tiesiog susijęs su taškais, kur yra jos karinės bazės, pradedant Kirgiziją ir Tadžikistaną, baigiant Armeniją ir Siriją. Jis vėlgi yra teisus. Uh-huh. Jis sako labai paprastai, kad garantija, kad Baltarusija bus pririšta prie Rusijos, tai yra būtent karinė bazė arba bazės. Uh-huh. Ir vėlgi, kurių Lukašenka pasirosius 30 metų visais įmanomais būdais vengia ir nepaisant prastos metus, kada jis jau atrodo, nu viskas šakės pririštas. Nes į vakarus jis eiti nebegali, vakarai su juo nebesišnekės. Po šito žiaurus numalšinimo tos vat, neįvykusios revoliucijos. Šiandien tu pripažįsti, kad tai buvo žiaurus numalšinimas. Kalgi, aš visą tą pripažinau. Tu sakė, kad ten buvo teisėta. Tai pagal jų įstatymus teisėta. Pagal jų įstatymus, mes su tavim nekart šnekėjom, kad net pagal jų įstatymus tai buvo neteisėta. Aš turiu menį smurtas prieš... Bet gerai, mes čia nukrypom, tęsk. Ir kalbant apie Rusijos bazę, mes puikiai žinojom, kad įleis vieną bazę bus daugiau. Žinai, aš dabar galvoju, ar yra kur, kad būtų kelios bazės, būtent... Bazės ta prasme, kur stovė motorizuoti šauliai, tankai, artilerija, prieš lėktuvų gynybą panašiai. Yra dvi bazės, bet ten bazės. Ne, ten ne bazės. Ten yra kariniai objektai. Tai labai, labai tikslus pavadinimas. Okay. Baltarusijoje yra Vileikoje antenų laukas, pavadinam, kuris užtikrina Rusijos ryšį su povandiniais laivais. Mm-hmm. Ir yra šita iš ankstinio perspėjimo apie galimą raketų užpuolimą stotis, kurioje ir kartu prieš, kuri kartu valdo oro gynybą. Nes Baltarusijos, Rusijos oro gynybos yra integruotos. Mm. Bet tenai sėdi rusai kartu su baltarusiais. Ir pavyzdžiui, šūjo teisė į lėktuvą priklauso baltarusiams. Mm. Taip, kad tai nėra Rusijos karinės bazės. Tuo labiau, kad gerai. Perimetras saugomas Baltarusių ir... Gerai. O vat, ne tai, kad pėstininkų kokių noras, bet net aviacijos bazės Lukašenka neleido Putinui. Mm. Kad ir kiek buvo siūloma supranti, ne ir viskas. Nori, duokit lėktuvus, mes skraidysim patys, maždaug saugosim Rusiją. Ne taip, kad jūs patys, žinai, viskas. Nu ir Lukjanovas sako, kad, nu, iš esmės, kaip jisai veda paralelę savo tekstą tarp Armenijos ir Baltarusijos. Mes visi žinom, kad Armenija buvo ir tebėra, nepaisant visų įvykių tenai, patikimiausia Rusijos sąjungininkė Kaukazą. Tai, ir nors tenai čia buvo prieš beros kiek, prieš 3 ar 4 metus ten įvyko vidinė revoliucija, kad tas visiškai prorusiškas, korumpuotas, nesimenu pavardės, buvo nuverstas, vieton jo atėjo provakarietiškas, vakaruose mokėsis, demokratiškas, kurio vėlgi pavardės aš nesimenu. Mhm. Vienas iš jų Pašinjanas, bet kito pavardės nežinau ir nežinau, kuris yra kas. Mhm. Bet tas, kuris pralaimėjo karą, žinai, Kalnų Karabache. Ir nepaisant to, kad pralaimėjo karas, paskui vis tiek buvo perrinktas, tai yra, na, sakykim, taip, Armenijos demokratinė visuomenė palaiko naujai savo tokį, ne tik provokarietišką, bet labiau civilizuotą ir labiau demokratinį prezidentą. Nu, ir kaip pastebė Lukjanovas, nežiūrint to, Armenija buvo ir išlieka prorusiška ir tokia bus, kadangi Armenijoje stovi didžiulė Rusijos karinė bazė, kuri po Karabache pralaimėto karo iš vis yra, nu, Armenija tapo Rusijos karinių protektoratų. Mm. Nes visi supranta, kad be Rusijos bazės, na, Alijevas ten ateis keurai iki Jerevano. Ir taškas. Ir vėlgi, kaip jisai pastebė, Maskvai dėl to, kad ten sėdi tas tarsi provokarietiškas ir demokratiškas galvos neskauda. Mhm. Nes vis tiek žino, kas be būtų Armenijoje valdžioje, jisai vis tiek bus prorusiškas. Na, tukai... Čia, kad Armenija tiesiog neturi kito kelio, vargšai. Oi, neturi kito kelio, todėl, kad jų išgyvenimas priklauso nuo Rusijos karinės gynybos apsaugos. Taip, aš tą turiu. Nu, tai va. Tai va, jis ir veja tokią mintį.
O aš tiesiog jau įcituosiu. Galimas dalykas, Rusijai daug mažiau rūpėtų, kas ir kaip valdo Baltarusiją,